Sveiki, mokiniai. Šiandien vėl kalbėsime apie tekstilę. Prisiminsime, kas yra tekstilė. Tai gaminiai iš siūlų. Pamokos tikslas – sudaryti mokiniams prielaidas suvokti buitinėje aplinkoje kylančias problemas, jų sprendimo principus, pažinti medžiagas. Susitarkime. Perskaityk, pagalvok, atsakyk, ar jau pasiruošę. Kas yra tekstilė? Įvairūs gaminiai iš odos ar įvairūs audiniai ir kitos medžiagos iš siūlų? Tai jūs puikiai atspėjote. Tai antras atsakymas. Kuris gaminys tekstilės? Pažiūrėkite. Pirmas, antras ar trečias. Teisingai, trečias audinys, tekstilės gaminys. Ar tai tekstilės gaminiai? Pirma eilutė ir antra eilutė. Ar čia tekstilės gaminiai? Visi šitie trys. Teisingai, tekstilė, nes viskas iš siūlo, visur audinys. Iš ko pagamintas šis gaminys? Aiškiai matome, kad čia yra megztinis. Taip, iš odos ar iš siūlų? Teisingai, iš siūlų. Kaip pagamintas šalikas? Pažiūrėkime, jis yra austas, megztas ar siūtas. Taip, ne vienas matėte, kaip šaliką mezga. Mezga su virbalais, taip mezga. Kokiais įrankiais naudojamės mezgant? Ko reikia mezgant? Adatų, vašelių ar virbalų? Taip. Mezgame virbalais. Kai pagaminta juosta, yra megzta, siūta ar austa. Taip, juostas teisingai audžia. Audžia. Staklėmis audžia. Koks įrankis padėjo papuošti servetėlę? Kokį įrankį čia servetėlė yra išpuošta? Virbalais, adata ar vašeliu? Taip, adata išsiuvinėja. Į adatą veriam siūlą ir siuvinėja. Kuris daiktas numegztas? Pirštinės, juosta ar kaltas? Numegztas. Teisingai, pirštinės. Kuris daiktas neįkalingas norint pasiūti minkštą pagalvėlę? Norint pasiūti, siuvant pagalvėlę, mums nereikės ko. Teisingai, nereikės virbalų. Kaip vadinamas šis procesas? Matot. Paimtas. Trys. Juostelės tai ir kas čia daroma? Vyjama ar pinama? Vyjimas ar pynimas? Taip. Pinama kaselė. Pinama. Iš trijų dalių ir pinama. Kas tai? Mezginys, nėrinys ar audinys? Kai pagamintos tos gėlytės mezgant, neriant ar audžiant. Taip, tai yra nėrinys. Nėrimas vašeliu. Nunertus. Žinau, iš kokių medžiagų ir kaip pagaminti gaminiai. Įsivertinkite, ar puikiai žinote, kai kur dar abejojate. Ar klydote, turite dar pasistengti. Na, šaunuoliai, įsivertinote,